3, 2, Buia. Achou! Buia do Akbambura, ele se trau, desenvolvido na buva, lectuva, tava morta na herda botevas. Ir tu nebuvai, todėl kad tu atėjai čia pėščias. Bėras tavo reklys irgi pabarstytas, neklysi, nelysi į mano lysvę, nebent man pasakysi, kur tavo dujų skystis. Ai, tu jo irgi neturi, žieptuvėlę nepridegi man, nes kai cigaretę kūrėni. Tau baisu truputį, tau nedrasu truputį, gal tau vėsu truputį duoti džemperį arba mėgstukį. Ai, štukį, pinigų, galiu tau ištrauk, duok man užrauk tave ir išneš čia ir neauk. Trūksta tau dar padų ir nieko, jeigu bijai manęs, tai bijotum ir slieko. Pasilieku namuose, paliksiu tave iš namuose, man vieną diską plokštuvone ir tada pasiguosi, kam nors, nežinau, ne man. Išvažiuok ir padėkok tėvam. Ačiū barmenui. Balaganas, 45 sekundės tau, pirmas raundas, važiuojam. Jau. Čia barmenas, tu manekenas, šaudai čia įdomės tėmas, kiam sekundžių tu kažką šnekėjai, nieko negirdėjai, bet man manęs tu sakė, jog bybidėjai. Barmenas, jeigu tavo ten vieta prie baro, tai kodėl čiūvas ant seinos repuoti varo? Aš atėjau šiandien tau kurvą duoti garo, o todėl, kad kurvą atėjau noriu nuleisti per į garą. Čia biški salė, čia biški kalė, čia biški kažkas rūko žalė. Tu su vadu meksiniu, man tu siūlai, bet baigęs tau jau siūlai išsinėręs, tu kaip katinas. O aš kaip patinas tave čia ardau. Čia gal mano misija, nepatikt komisijai, o tiesiog parodyt, koks yra. Čia ne alekna, ne balkonas, čia kapinės, o tu lavonas. Jau, ačiū balaganai. Turime antrą raundą, 45 sekundės barmenui, pasitikite, važiuojam. Yes. Giga mega keptuvę metų, bet neturiu tiek daug metų, rūkyt jau metų, kokį trečią kartą. Tu galėtų man pasakyt, kaip pasigalas kardą. Netoks ir aštrus, galbūt bukas, galbūt koks nors tavo ten įdomestis Facebookas, kur ne pavardė gale, o ten, nu, aš tas gale. Donatas? Balaganas? Balaganas nesusitvarkęs, ateikai susitvarkysi, nes galas tau. Ir aš dar pasakysiu, kad drįsiu tave ištepti visus skysčių. Prie baro, jeigu nori, ten jie daro. Ahujenai, daug išgerti, nes po šitą pirigarą tau pizė, krizė, risi, kauliukus, nes nusirisi. Net nuo laipų, kai reikės lip nuo senos. Aš nežinau, aš bijau tos dienos. Okay, barmenas. Dar koks jį bus atsakymas nuo balagano, 45 sekundės jau dabar. Jau, užkliuvo man nikas balaganas, seni, tu tuoj tapsi mano fanas. Va čia toks va kur, va aš ne dar ne veteranas, bet aš atėjau va su šaika, šiandien pysim baiką. Ir va taip va tiesiog va gerai leisim laiką, seniau tavo laikas baigės ir todėl jau kur va kaip lipa, kaip kalnuosias raigės. Tu varyk jau čia į Utiną, ten nusipirktų būtą, nes šiandien jau laikas pražūti, tau šiandien jau užteko čia laiko to truputį, dar 2 sekundžių, tarp gatrų gaudų sekundės, nesiskundžiu, todėl va gaudu. Lapšiai šiandien susigaudu, biškių burnos išnekęs, bet va čia pas mane visą žydį barakęs, jeigu aš būčiau kasekęs, tai būtum belenas, apšiai bykas velenas, ir taip pabaigęs laikas, seniuk, tau nuo sienas lipti laikas.